vienas geresnių pratimų, kuris į save įtraukia labai daug gerų savybių. Tai pratimas, kurį darant, tarkim, apšilimo metu arba korekcijos metu, jūs gerinsite vidinę išorinę klubo rotaciją ir taip pat jūs aktyvuosite savo sėdmens vidurinį raumenį, taip pat aktyvuosite savo šlaunies pritraukėjus. Jums reikalingas yra ilgas volelis. Spaudžiam volelį prie sienos, išskirstome patį pratimą į 3 dalis. Pirma dalis yra daliniai pozicijoje. Klubo atvedimas atgal, visą laiką spaudžiu keliuką į volelį, kai padarėte 4 pakartojimus, visą tą patį mes darome, tik jau ne daliniai pozicijoje, bet ant vienos kojos, pasilinkimas į priekį, irgi atliekame 4 pakartojimus ir tada darome 4 pakartojimus su vidinė išorinė rotacija. Stengiamės siekti mažai pirštą, jūsų dubuo krenta, kai atsilinkinėjate, jūsų dubens kaulas rotuoja į išorę ir čia keliame koją, kulnų pasiekiam grindis, grįžta keliukas į viršų, vėl aš rotuoju į išorę, tai reiškia čia yra išorinė rotacija, leidžias į apačią, mano dubuo krenta į apačią, siekiu mažai pirštą, išsitęsiu ir taip kartojame. Labai geras pratimas, kurį jums vertėtų įtraukti į savo apšilimą, jeigu jums yra svarbu klubų sveikata.